Pertraukos, kada mes dirbsime su modeliais, jūs galite bet kuriuo momentu prieiti, fotografuoti, paliesti, užduoti klausimus, žodžiu, jausitės laisvai. Because today we have a bigger team, a bigger family. Tačiau, kadangi šiandieną mūsų šeima, mūsų komanda yra didesnė. So if there's anything, just feel free to ask. Ir jeigu tik kils kokių klausimų, drąsiai, nebijodami klauskite. So I wish you a very nice show, and I would like to call Mr. Don White with his beautiful mother. Taigi aš dabar norėčiau pakviesti poną Don White. Good morning. Just have to put my chair up. Or I can cut over here. No. All right. Everyone's awake? Thank you. Very excited to be here. Man labai smagu būti čia. This is my first time in Lithuania. Tai yra mano pirmas kartas Lietuvoje. And this is an incredibly beautiful country. Ir tai yra nepaprastai graži šalis. You're welcome. Can you hear me? Okay. So what I'm going to be doing today is sharing with you different techniques Taigi šiandien aš noriu su jumis pasidalinti savo žiniomis apie įvairias technikas, that you can use every single day in the salon. kurias jūs galite naudoti kiekvieną dieną savo salone. So what I'm going to be doing on my first model is one of Rust's classic haircutting techniques. Taigi ant pirmojo modelio aš pademonstruosiu vieną iš Rust klasikinių kirpimo technikų. This technique is called the halo technique. Ir šita technika vadinasi halo, arba kaip aš sakiau, galim vadinti aureolės technika. The halo technique is going to allow me to create more of that hourglass shape within a haircut. Šios technikos pagalba aš galėsiu plaukus suformuoti tarsi smėlio laikrodžio formos. The halo technique can be used on long hair or short hair. It just depends how you apply this technique. Halo techniką galima naudoti tiek ilgiems, tiek trumpiems plaukams, viskas priklauso nuo to, kaip jūs ją naudojate. So there are a lot of options using this haircutting technique. Taigi yra daug pasirinkimo variantų naudojant šią plaukų kirpimo techniką. Now, many times how I start a haircut is by cutting the length or cutting the perimeter. Dažnai pradėdamas kirpti plaukus, aš pirmiausia nukerpu plaukų ilgį arba tiesiog apkerpu perimetrą. But sometimes I start with my layering first and then I cut my perimeter at the end. Tačiau kartais pirmiausia kerpu sluoksnelius ir tik po to apkerpu perimetrą. So you'll see me switch different times throughout the day. Taigi dienos bėgyje jūs matysite mane darant ir vieną ir kitą. Now, with Rust haircutting, we rely on our specialized scissors. Rust kirpimui labai svarbu yra specialios žirklės, specialios Rust žirklės. And these scissors allow me to create a beautiful texture very quickly, very precisely. Šių žirklių pagalba aš labai greitai ir labai tiksliai galiu sukurti gražią tekstūrą, gražią struktūrą. So the first scissor I'm going to use is called the beta blade. Beta, alpha, beta, gamma. Pirmosios žirklės yra vadinamos beta žirklėmis. The beta blades are a combination of a weaving blade and a thinning blade. Tai yra dvejopi ašmenys, garbanavimo ašmenys, garbanavimo ir ploninimo. And these are going to allow these blades are going to allow me to remove length and texturize all at the same time.
Taigi šitų irgi pagalba aš galėsiu pašalinti nereikalingą plaukų ilgį ir tuo pačiu suteikti plaukams reikiamą struktūrą. So I'm going to take all of this hair and create the length that I want. Taigi aš dabar nuimsiu nereikalingą ilgį ir padarysiu tokį ilgį, koks man yra, kokį aš noriu. With rough hair cutting, we don't take tiny little sections. Our sections are always quite large. Kirpdami ras metodikos pagalba, mes plaukus neskirstome į mažas sruogeles, paprastai tos sruogos yra pakankamai didelės. Hopefully I don't fall off here. Ir aš tikiuosi, kad nenukrisiu čia nuo šitos pakilos. Okay, so I'm just going to take all of this hair. Taigi aš dabar imu visus plaukus, I'm just going to use my blade naudoju žirkles and just keep cutting and holding them at the same point. ir kerpu ir laikau plaukus toj pačioj vietoje. So you can see Taigi, kaip matote, I've started to establish my length, but I'm not creating a blunt line. aš pradėjau formuoti reikiamą ilgį, tačiau aš nedarau labai ryškios linijos. Anytime you have a blunt line, that is where the weight of the haircut sits. Kiekvieną kartą, kai atsiranda ryški linija, atsiranda plaukų svoris. And anytime you have weight, the haircut will collapse. Ir jeigu tik tai turime svorį, kirpimas sukrenta. So when we add texture, we're adding volume and movement within a haircut. Taigi, suteikdami tekstūrą, mes suteikiame šukuosenai apimties ir laisvo judėjimo. Many people, I'm sure all of you, texturize your haircuts in the salon. Aš nebejoju, kad jūs visi kirpdami salone suteikėt plaukams tekstūrą, reikiamą tekstūrą. Some people will use their straight scissors and they'll chip and notch into the hair. Kartais yra naudojamos paprastos tiesios žirklės ir plaukai yra tiesiog nukarpomi tokiais dantukais. Some people will use a razor. Kartais naudojamas skutimo peiliukas. But we believe at Rust that using texturizing blades is the most precise way to create texture. Tačiau mes Rust kompanijoje esame įsitikinę, kad naudojant specialias tekstūrą suteikiančias žirkles, mes pasieksime geriausią rezultatą. When you cut into hair and you're chipping and notching, you create V's within that haircut. Kada jūs karpote tais dantukais, tešiojate galiukus, atsiranda V formos, plaukai įgyja V formą. These V's, when you have the V's in the hair can collapse back together. Ir kada mes turime tos V formos tarpelius, plaukai gali vėl sukristi kartu. Using texturizing blades, we create blunt lines within that haircut. O šių žirklių, specialių teksturizavimo žirklių pagalba mes padarome ryškės linijas, aštrias linijas. So we keep that texture and we keep that movement until it completely grows out and you cut it off. Taigi plaukai išsaugo savo tekstūrą ir išlieka paslankūs tol, kol visiškai atauga ir kol mes vėl nukerpam tą dalį. So every single one of our haircuts and techniques rely on our different texturizing blades. Taigi mūsų metodai, mūsų kirpimo technika visada yra pagrįsta įvairiomis skirtingomis tekstūrą suteikiančiomis žirklėmis. Okay, so I've established my length. Now I'm going to go in and start my layer. Taigi aš dabar pasidariau reikiamą ilgį ir dabar pradėsiu kirpti sluoksnius. The first thing I'm going to do is create my guide and my balance points within the interior of this haircut. Pirmiausia, aš turiu susikurti atskaitos atramos tašką. So I'm going to create approximately a 1 centimeter section sitting right above each ear. Taigi aš dabar atskirsiu maždaug 1 centimetro plaukų sruogą tiksliai virš kiekvienos ausies. Even though we take large sections, the sections need to be precise. Nors mes imame didelės plaukų sruogas, jos turi būti tikslios. We believe at Rust that haircuts should be simple and easy to achieve any look. Rust kompanijoje mes esame įsitikinę, kad kiekvienas kirpimas turi būti paprastas
ir užtikrinti, kad norimas rezultatas būtų pasiektas lengvai. And you're going to see with the next haircut, I'm going to use something very similar to what I'm doing on this longer look and create something completely different. Ir kada aš kirpsiu kitą modelį, jūs pamatysite, kad tai, ką aš darysiu, bus labai panašu, tačiau rezultatas bus visiškai kitoks. Okay, so I've created that section Matote, padariau sruogeles, right from ear to ear. nuo ausies iki ausies. Okay? So now what I'm going to do is I'm going to create my guide for all the interior layers. Dabar aš sukursiu kaip ir nukreipiančią tokią liniją visai plaukų formai. So I'm going to take a little bit of that section on the top and hold it straight up, meaning straight up to the ceiling. Dabar aš paimu sruogą ant viršugalvio ir ją laikau tiesiai į viršų. Tai yra nukreipta į lubas. You'll never hear me talk about degrees and angles with rough haircut. Kada aš jums pasakoju apie rough kirpimo metodus, aš niekada nekalbėsiu apie kažkokį tai kampą, pasvirimo kampą. We either hold the hair straight up Plaukai visada yra laikomi tiesiai į viršų. or straight out. Arba tiesiai į išorę. Okay? So, to create your guide, you want this hair to sit past the crown, but above the occipital bone, so somewhere through here. Taigi, tam, kad jūs turėtumėt šitą liniją, pagal kurią jūs vadovausite, jūs norite plaukų ilgio, kuris bus žemiau viršugalvio, bet aukščiau stuburos lankstelio. So I'm just Yra going kažkur per vidurį galvos. to hold this up and see where it's going to sit. Jūs matote, nuleidžiate ir pasižiūrite, kurioje vietoje tas ruogas turėtų baigtis. And that's where I'm going to start my guide. Ir aš pradėsiu nukirpdamas ruogą, pagal kurią aš paskui jau didinsiu skirtingus. So I'll take a little bit of that Dabar imu nedidelę ruogelę iš tos ruogos and continue with that 1 centimeter section and holding it straight up. Dabar imu tą 1 centimetro plaukų ruogą ir ją iškeliu tiesiai į viršų. Okay? So you can see this hair here is going to be longer than the hair up there because it's traveling further. Matote, šitie plaukai dešiniau, jie bus ilgesni negu plaukai ant viršugalvio, kadangi jų atstumas nuo šaknies yra ilgesnis. Right here is my guide, Čia mes turime tą nukirptą ruogelę, pagal kurią matuojame. and I'm just going to connect that through. Ir dabar sulyginam kitas ruogas su